Manila – lietuviška kosmetika, dovana tavo odai. Išbandyk. Žuvų taukai – jūsų sveikata, mūsų motivacija. www.sveikatosprendimai.lt. Apsauginė veido kaukė ir kosmetika – ar tai suderinama? Aromatai jie gali irgi dirginti odą ir sukelti mum alerginės reakcijas. Kuo pakeisti kasdien naudojamą dezinfektantą? Reikia labai gerai pagalvoti, kas jame dar yra, kas po to atidarius tas dureles odos pateks į vidų. Odos priežiūros priemonės su rūgštimi, kaip nesusižaloti. Daugelį nustebinanti žinia yra ta, kad pavyzdžiui, pieno rūgštis, kuri priklauso alfa rūgščių grupiai, jinai yra nepaprastai geras odos drėkiklis ir jinai tinka, pavyzdžiui, labai sausai odai ir brandžiai odai. Grožio rubrikoje. Rauginimas nebūtinai turi būti ilgi nagai ir labai matytis tam tik tai, kad suteikti estetinį vaizdą. Išraiškingos ir optimaliai didesnės akys, kokios gudrybės pasiteisins. Šeštadienį 10.30 per TV3. Pamirškite erzinančius plaukelius visam gyvenimui. Narkus klinik.